Sinkopis. Sveiki, mėly klausytojai, aš Laimantas Dinius ir apžvalgininkas Egidijus Nasevičius kitame laido gale. Sveikas, Egidijau. Nesveikas, bet nesulauksit, kaip sakė Rabinovičius. Jo, Rabinovičius būna visada teisus. Aš manau, jog šiandien mes turim tokią vieną ašinę kertinę temą, ten truputį į šalis gal pasiblaškysim lengvai, bet per nelyg nenutolsim nuo metukai, ar kiek čia mus dabar valdo šita koalicija. Metų kaip ir gimtadienis čia toks turėtų būti, ar aš teisus, ar apie tai mes kalbėsim? Iš tikrųjų, jo visi metai mes turime šitą bobiausybę, nes čia pasirodo, kad šiandien ryte buvo įmesta, man tai bendraugas sakė, kol aš nuėjau į propagandinį kanalą Lisuėnė Raša Today, tai iš Facebook'o vyriausybės puslapio jau išėmė tą pasidžiaugimą, kad reiškia, jos labiausiai didžiausiai pasiekimu, kad subalansuotas vyrų ir moterų skaičius, reiškia, šitai didesnybė. Turim pamenį, kad daugelis tų vyrų yra tik bobos, nes abiejų lyčių tokios, tai reiškia, gaunasi, kad realiai mes turime bobiausybę, kaip liaudė, taip ir sakoma. Noriu pradėti mūsų pokalbį nuo pasveikinimo. Žinai, girdėjau iš kitų dimensijų ir kosmoso užkariautojų atstovų, kad suvaldytagi pas mumi pandemija, ar tu žinoji, tai jau gali nusimti kaukę, geriau klausytojai girdės, gal tą progą net ir vaikučiams mokyklose nebereikės sėdėti su pampersais ant veidų. Kaip tu manai, ar jau suvaldyta viskas, kas čia jį? Nu, aš neįsivaizduoju, kas taip nusišnekėjo, nes... Tai pasakė ministrė, nieko neturinti bendro su sveikatos apsauga, bet jin suvaldė pandemiją. Aušrinė Armonaitė. A, tai čia turėjo pristatyti vyriausybės pasiekimus. Nu, tokia kaip ir ataskaita, kaip jūs tradiciškai būdavo, premjerai visą laiką pristatydavo. Taip. Ir kasgi ten nutiko, kad aš vaikščioji, žodžio kišenėje ir suknelėje neieškančioji, staiga nieko nepristato ir duoda savo bendrą pavardį pagal mergautinę, pristatyti, va būtent kokius pasiekimus yra, būtent vyriausybės yra va, padaryti darbai. Tai mes galim prie jo grįžti, bet prie Armonaitės aš galiu pasakyti taip, aš vis dėlto... Žmogus, nu, nesiknaisiu jų po mėšlą, nes, bet vis dėlto prisiverčiau nueiti tą minutės pasakymą paklausyti ir žinok, tai yra maždaug trunka 15 sekundžių, kada tau kyla nenumaldomas noras pilti į snukį. Vienintelis dalykas yra pirma, nu, kaip ir moteris, antras dalykas vis dėlto kitam ekrane. Tokio melo akivaizdaus ir nusišnekėjimo su savo tokiu tonu, agresyviu, tai aš tikrai dar esu nematęs. Nu, bet aš nežinau, jeigu žmogus neturi charizmos, tai čia kitas reikalas, bet kada žmogus taip meluoja akivaizdžiai, tai yra baisu, nes paaiškėjo, kad visi mūsų ekonomikos ir inovacijų pasiekimai, tai yra piškasio įvedimas, kurį dabar prieš porą dienų pažadėjo atšaukti, vien dėl tos priežastis, kad matosi, kad tau susikūrė tą patį nepasitikėjimo krizę savo vyriausybę ir gali viso vyriausybė žlugti. Tai dabar nusprendė numesti kaulą tokiems nepatenkintiesiems, kad va žiūrėkit, mes galbūt svarstysime, kaip pištas jūs atšauksime. Mes tai jau suprantate, tas jau nebepadeda. Bet vis dėlto ta krizė nėra iki tokio lygio, kaip aš kada anksčiau rašiau, kada Januškai išlindo postringautis, kad vis dar nelaikas traukti Vytauto didžiojo lavoną iš sandėliuko. Nes tą dalyką irgi tikrai bus ištraukta, kada reikės prieš rinkimus, bet dar matyti krizės nėra. Vis tiek susikoncentruosim pagrindiniai vyriausybinius reikalus ir čia daug matyti aspektų bus paliesta, bet dabar paminėsiu porą citatų, tokių gan šmaikščių prieš laidą, aš kreipiausi į... socialiniuose tinkluose, kad, na, savo pasvarstymų ir minčių atsiųstų, tai mane užvertė jomis, aš kai kurių negaliu skaityti, nes bais jokingai, bet kai kurie, tarkim, Arūnas Milašius ar ne, Delfi redaktorius taip parašė, kad Morgana sakė, kad laikas baigti su koalicija. Morgana, tai žinot, kas yra, ar ne? Ir klausytojams akcentuoju, tai Seimo narė, kurios vienintelis rūpestis yra narkotikų klausimas. Aušrinė sakė, kad valdžioj gali ir nebūti. Ir Gabrielius parašė pareiškimą. Marius parašė pareiškimą. Marius tai turbūt čia susisiekimo ministras. Ingrida sako, kad gali išeiti. Ir retorinis klausimas. Kokie vyriausybės, kurioje niekas negali, nenori dirbti šansai? Ir Gintaro Zdebskio mūsų bendro pažįstamo vieną tokį pastebėjimą, nuo kurio dabar atsispirdamas tu prakomentuok toliau, nes pradėkim vis tik nuo biudžetinių dalykų. Matant, koks biudžeto deficitas numatytas ateinantiems metams, plika akimi matosi ir ateities perspektyvos. Apie jokias reformas jau nebekalbama ir pasiekimus, kaip tu teisingai pastebėjai, o gumos tempimas tik paaštrins vis aštrėjančias problemas. Tai truputį apie biudžetą galiu užsiminti ir apie tą cirką, kuris vyko šiandien pradėjus jį svarstyti. Linkėjimai Gintarui ir aš iš tikrųjų su juo visiškai sutinku, nes aš dar vakar
esu publikavęs, Patreon ir parašiau anksčiau, dar nesirgau. Tai esu parašęs būtent šito biudžeto nagrinėjimą, apie iš ko bus daugiausia, ir iš žmonių, ir iš ko bus neduodama. Tai yra ten tada, iš kokių eilučių išlaidų bus daugiausia. Šitai labai įdomu, akcentuok. Tai matot, mes jau praėjo laidą apie tai išnekėjom, bet aš priminsiu, kad daugiausiai pajamų bus į biudžetą. Tai reiškia, iš jūsų žmonės atimta bus, iš jūsų pajamų, tai daugiausiai sudarys įplauko didžiausiai lūtė, būtent iš jūsų atimtos. Antroji yra būtent Europos Sąjungos pašalpa. O toliau, išlaidos labiausiai sumažintos būtent šituo laikotarpiu, būtent socialiniai apsaugai. Tai yra reiškia, dar ir tiems vadinamiems pašalpiniams duos dar mažiau. Tai turėkite omeny, kad žirklės bus labai didelis. Ne maža to, tai yra dar didesnis biudžeto deficitas. Ir ekonomikai krentant, jos nusprendė susirinkti daugiau, tai akivaizdu, kad susirinks dar mažiau, negu yra suplanavę, vadinasi, skylė bus gerokai didesnė. Atsiprašau, kad įsiterpiu, bet vėlgi akcentuojant šitą skylės klausimą ir mintį, kurią ir Gintaras paryškino, tai gal čia yra tų visų vyriausybinių rietenų ar bandymų persirikiuoti ir esmė, nes kad perrikiavimai kažkokie bus būtini, tai jau plika akim matosi. Kokie tie galimi variantai, nes čia matyti yra esmė. Tai sakyk, ar tas skylė gąsdina vyriausybę kažkuria prasme, nes, na, Ingrida yra... Absoliučiai jų negąsdina ir jie nerūpi, nes pagal tai už ko atima ir kam nebeduoda, ant ko sutaupo, tai yra būtent tai yra pavyzdys, kad nusispjautiems į tą tautą, į tave ir mane ir visus likusius. Taip, kad čia tikrai ne priežastis jiems atsistatydinti, dėl to jie tos kelias tikrai mažiausiai pergyvens dėl šitų priežastų. Darome muzikinę pauzę. Šiandien pristatinėsiu naujas savo dainas arba dainas, kuriuose dalyvauju vien todėl, kad reikia tų premjerų ir mes turim tą ekskliuzyvinę galimybę pagruot patys pirmieji kai kuriuos kūrinius, kurių niekas dar Lietuvoje negirdėjo ir tai bus į temą šiek tiek daina Laumių kerai iš albumo Pikuolis, kuris netrukus pasirodys ir visiška dainos premjera, dar žalia daina, tačiau, na, pagaukim tą nuotaiką, pagaukim ar į temą su vyriausybiniais reikalais ar nelabai. Nuskambėjo viena premjera, ištrauka iš Pikuolio Laumių kerai ir mes su Gydijumi pratęsime apie tuos laumių reikalus. Čia žinoma, reiktų atsiprašyti galbūt gerbėjų, nes pastebėčiau, vėlgi internautų čia labai aiškiai pabrėžta mintis, kad dabar Lietuvos matyti visuomenį ir gerbėjai įvairių, tie, kurie bent kažkiek domisi politiką, susiskirstę, skirtingai negu būdavo anksčiau, praktiškai tik į du sluoksnius. Tai yra ekstremalai, kurie palaiko ir pritaria visam tam, kas čia vyksta, ir ekstremistai arba radikalai, kurie tiesiog pasipiktinė ir visiškai nepritaria tam balaganui. Čia aš matyt prie tų ekstremistų irgi, kadangi sakau žodį balaganas, o prie kurių tu? Aš tai pirmiausiai pasakysiu, kad tu tikrai prie tų ekstremistų, nes
kaip kitaip galima, jeigu aš pavadinau šitą koaliciją vėlinių raganų koaliciją, tu dabar leidi laumės kerų dainą, kaip ir paskui tu privedi, tai kągi tu apie tai galvoji, tai aš galvoju būtent tai, ką tu ir norėjai pasakyti, kad būtent tie, kurie už visą šitą pišinę vyriausybę, tai atsiprašant, yra tikrai tu matyti laumės kerų apžavėti, nes realiai, jeigu pažiūrėsi faktus, tai čia buvo skandalas ant skandalo, nepriklausomai nuo to, kad jie turi nupirkti visą tą žiniasklaidą, kurią Lietuva vadino šunauja. Dabar toksai dar vienas dalykas. Aš kaip ir sakiau pačioje pradžioje, buvo paprašyta šita Šimonytė, kuri iš finansų, pristatyti šitos Šimonytės, kuri iš Gedimino 11, tai yra nuveikta vyriausybė, paaiškia tokia veikla. Tai buvo pristatyti du pasiekimai ir vienas nesusipratimas. Tas nesusipratimas labai paprastas. Pačios sukėlėm krizes, tai tipo išsprendėme, bet iš tikrųjų realiai patys žinom, kad jie neišsprendė nei vienos. Nei pandemijos, nei tų pačių nelegalių migrantų, nei lygiai taip pat mes turime neišsprendžiamą toliau problemą, kadangi susipykę su visais kaimynais. Dabar pakalbėkime, o kokie gi du tie pagrindiniai pasiekimai. Tai pirmas pasiekimas, kuo šitą naivį kvaišelį, nes kaip ir nepavadinsi, didžiavosi, buvo tai, kad jie pateikė biudžeto projektą. Nu, tu viešpatie, kai pasirodo biudžeto projektą pateikti, tai yra nuopelnas dėlis, o ne vyriausybės darbas. Aš suprantu, kai jinai brolio firmelėje net buhalterijos nebuvo prileidžiama, turėdama kokio ten ekonomikos mokslų daktaro laipsnį ir apie finansus nieko nerasdama, tai jai gal ir yra pasiekimas, bet mes matėm, kaip jie tą deficitą padarė dar didesnį ir iš ko jie tos pinigus atiminės, tai yra iš jūsų ir mūsų. Tai būtent, jeigu neparengtų biudžeto, visa ta finansų ministerija ir visa vyriausybė būtų nupūsta, tai ta prasme čia tas pats, kas jiems tai turėtų būti įprasta darbo tvarka, daromi dalykai, tas pats, kas mums ryte atsibūtus, nežinau, nusipraust. Taip, bet tai jie vadina pasiekimu. Taip, a jie taukės. Čia kaip maži vaikai, sako, manyti, aš dantukus įsivaliau. Ir rankutės nusiploviau rankutės, antras pasiekimas, čia tau kokį nors ten saldainiuką. Tai o antras pasiekimas yra tos, kad pažadėjo pakelti nuo kitų metų pensijos, kur sprendimas buvo priimtas dar prieš tai buvusios vyriausybės. Tai yra valstiečių. Per visus metus nesugebėjo to atšaukti. Tačiau, kad pakeltų tas pensijas, atiminėti iš kitų socialinių grupių. Ir mokesčių papildomų dar užkraus. Apie tai mes jau irgi esam kalbėję ne kartą. Taip, nes o kaip kitaip valdininkams saugos nepasikels. Mes turime statistikoje fiksuojamą faktą, kad jau antras dešimtmetis atlyginimai viešajam sektoriui yra didesni negu privačiam sektoriui, iš kurio daugiausiai yra atimama šitam būtent viešajam sektoriui sumokėti. Kada paklaidų su moterims, kurios dirba provincijoje, savivaldybėje arba panašiai kultūros įstaigose, jos praktiškai dirba už minimą ir jos nesupranta, apie ką aš šneku. Jos sako, aš irgi esu prie tų 73% darbuotojų, kurie neuždirba net vidutinės algos. Tai klausimas, kiek valdininkai dar daugiau uždirba ir kodėl Bilotaitė, ponė, dar sakė, reikia du kartus pakelti jų algas, o net ir daugiau, nes nu kaipgi kitaip išsibėgios. Ir tada reikia, bet jeigu po pusės metų jų alga bus privačiam sektoriui mažesnė negu tai, ką jie turėjo valstybiniam sektoriui, tai tada bus skirtumas, kurį gavo susimokat dalį biudžetą. Nu, gera mintis. Mes be jokios abejonės prie finansinių ir biudžetinių dalykų vis retsikiais rateliu apsisukdami sugrįšim, bet dabar politinį aspektą palieskim. Ir paklausyk labai įdėmiai. Aš paprognozuosiu, o tu pabandyk prieštarauti arba, nežinau, paryškink detales. Piš premjerė Ingrida Šimonytė tikrai atsistatydins. Atsistatydins vien tam, kad galėtų nuėjusi Seimą pasitvirtinti dar kartą ir pertvirtinti naują ministrų kabinetą. Tai yra puikus įrankis ir puikus būdas gauti naujus įgaliojimus ir neskausmingai, neusiimant, kaip sakoma, kova tet-a-tet su kokiais nors ministrais, tiesiog su jais atsisveikinti tyliuoju, gražiuoju būdu. Štai tokia prognozė yra vyruojanti ir tarp tų minčių, kurios klausytojai ir internautai siunčia. Ir, žinai, aš galvoju, kad ko gero taip ir bus. Kaip galvoji tu? Aš labai abejoju. Visų pirma, jinai nėra savarankiška politikė, jinai nėra kalbanti kojinė, kurią pastatė Landsbergiukas. Ir tai kišta ranka, kaip dabar turbūt aiškėja, anot Remigijaus Žemaitaičio, tai yra mūsų titulinio anūko senelio, irgi nemažiau titulinio patriarcho, kuri per tą užpakalinę dalį jos burną ar krūtina. Bet esmės tai nekeičia, tai labai patogus yra ėjimas. Ne. Būtų patogus ėjimas, jeigu būtų savarankiškas politikas bent iš dalies, taip kaip buvo išverstas Skvernis, kuris dabar net nesugebėjo surinkti parašų savo naujos partijos registravimo, taip čia baisiai pūtėsi. Bet tai yra ir būdas Skvernelio šaika taipogi prisitraukti prie savęs, prie valdančiųjų. Neatrodo taip? Galima tada pakeisti porą ministrų ir sustiprinti koaliciją Skvernelių, ko jis tiesą sakant ir siekia, nes aš manau, kad kaip pačkiukas klausimas, kad numetė informaciją nutekino, kaip tą konkrečiai prieš vidaus reikalų ministrą, kuri yra sudedamoji šitos visos laumių raganų koalicijos dalis.
Ir aš manau, kad jisai būtent taikosi bent jau pats įsibrūsti į vidaus reikalų ministrus, nes neva stabilizuotų padėtį. Tai o tu manai, kad Bilotaitė šioje vietoje yra nekalta, nes labai daug yra mūsų klausytojų ir internautų klausimų būtent apie šitą personaliją, nes akivaizdu, jog išmesta medžiaga yra, na, verta pasvarstymų. Tai, ko aš nesutinku su bendra tendencija, kad taip jinai perkiltų visą vyriausybę. Ne tik, kad jinai nėra savarankiškas politikas, jinai yra ta gerosios mergaitės sindromo kamuojama technokratija, kuri dirba kalbančią koinę visoje šitoje koalicijoje. Bet aš manau, ir dėl paprastos priežasties, tu prisiminkai prieš metus, jiems sunkiai sekėsi šitą vyriausybę formuoti, nes jie turėjo labai ilgą ministrų suolelį, bet dėja tuščia. Ir klausytojams ir tau palieku vieną mintį. Mes nepamirškim Skvernelio galimų pastiprinimų ir perkrovimų pliusų. Po muzikinės kitos vinies, daina vadinasi Be kaukių, mes grįšime ir bandysim panagrinėti galimus variantus toliau. Grįžtame eterin, Laimantas Dinius ir Egidijus Nasevičius sinkopėse ir pakalbėkim šiek tiek apie strategiją, toliau politinės strategijas. Žinai, europarlamentarė tokia Maldeikienė, turbūt girdėta, pareiškė, jog matyt strategiškai Ingridai netekus Gabrieliaus, jos darbas tampa beprasmis. Čia buvo citata. Jos sūnus irgi matyt strategas. Parašė šitaip, aš visada priimdamas sprendimus žiūriu, kaip tai atrodys po 5 ar 7 metų. Po 5 ar 7 metų viso šios istorijos tikrai nevertos bus tiek dėmesio, kiek skiriama dabar, todėl ir jų sprendimui neverta skirti tiek dėmesio. Tu ką nors supratai? Ne, tai ponia Aušra Maldeikienė labai gražiai po to paaiškino, kad jinai myli Ingridą beatodariškai, dėl to jos viso šitos teiginys nėra nieko neargumentuotas, jokia logika, o tik tais grinoja emocija. Tai dabar klausimas, ar kiekvienos atsiprašant, kaip sakyt, politikės, emocinius išsireiškimus, truputį šiuo atveju netgi įsterikavotus, nes nesupratau, kodėl jinai tą Gabriuką gida. Tai kaip ją vertinti? Ne, jokios logikos tai nėra ką šnekėti, jau kas liečia sūnų, mes puikiausiai žinome, kad jo sūnus dirba torpeda, jo darbas yra torpeduoti prezidentą. Tai jeigu iš tos paradigmos žiūrim, tai realiai kas toliau laukia? Tai laukia tai, kad jeigu atsistatydintų Ingridą ir tada žlugtų visa šita vyriausybė, tai Seimui perkrovimas, reikėtų... nežlugtų, mes klausytojams ir patys savo pasitvirtinkim vieną paprastą dalyką, kad būtų lengva suprasti, tai yra politinės technologijos dalykas. Atsistatydinus vėl bus paskirta. Tie, kurie naiviai galvoja, kad piš pasitrauks ir išeis kažkur tai kitur, nebūkite naivus, šito nebus. Tik tai tiek norėjau akcentuoti. Na, bet vis tiek, kažkokia tai kalėdinė dovanėlė, tautai bus, ypač tokiems ekstremalams kaip tu, kad pagaliau šita vyriausybė žlugo. Nors ir po metų, nors ir prieš kalėdas, bet pagaliau žlugo visą. Įvykti gali ir gerųjų tų perkėvimų, dabar aš pafantazuosiu, bet aš vis tik manau, kad 2-3 ministrai gali kristi, na, būti paukoti. Įskyrus Gabrielių be jokios abejonės, bet pavyzdžiui, o kodėl Maldeikiukas negalėtų užimti, tarkim, Dulkio vietos? Na, koks skirtumas? Ne, aš manau, kad greičiausiai tai jis tai kaip tik eitų į užsienio reikalų, bet čia greičiausiai jis kaip įsitaukęs yra
Ne, žinot, jisai labiau nusitaikęs turbūt į žygio vietą, kuris dabar žvygioja po Seimą lakstydamas ir gąsdina visus, kad priduos mus kažkokiai tai mafijai. Ir sankcijas visiems konservatoriams tame tarpe irgi sankcijas uždės, nes konservatoriai pareiškė jam nepasitikėjimą. Taip, jis ten jau sankcijom prasina, štai, nu, ta prasme, kad kažkokie... man išsireiškimas, kai išsitraukti savo linksmakutį ir įsvėjai emocikuojimas yra nuvykę. Klausyk, gal jie ten visi atsinešė, iš tikrųjų ten tie laisvūnai kokį kilogramą, nežinau, kokso atnešė ir visiems padalino, kad jie ten taip grybą sutartinai pradėjo pjauti. Jeigu be juoko kalbant ir rimtai, mane kas tikrai nustebino ir pritrenkė, tai tai, kad žadėtas po rinkimų aukštesnės, na, moralinės ir kitokios vertės Seimo darbas, kažkaip tai demetrialiai, priešingai ir labai dideliu tempu rytasi, netgi statutinius pažeidimus, kaip tarkim, opozicijos net nesvarstymai pateiktų sprendimų tam pačiam pakeitimų biudžetui ir taip toliau. Na, aš pamenu, visko yra buvę. Netgi kai buvo tubmeikeris Kubilius premjeras, kuris tikrai negarsėja nei demokratiją, nei toleranciją, nei dar kom nors, bet ir tas nesiryždavo tokiems atviriems cirkams, kai net nesvarstami opozicijos pateikti pasiūlymai. O čia dabar taip, tiesiog taip. Na, tai viskas labai logiškai paaiškino, matau, bet vienu vadu apie tai jau kalbėjom, nes tai yra paaiškinama būtent biologinėmis priežastimis ir konkrečiai yra tai, kaip veikia smegenų, vystymosi smegenų, tos neuroniniais jungtys. Bet vis tiek, gal likim prie politinių dalykų, aš na, prie visos pagarbos, na, nemanau, kad čia tikrai biologinės priežastys, ar turim tai galvoje taip? Politika yra būtent biologinio poreikio dominuoti aukščiausia išraiška. Daugiau nėra kuo tenais apie... Gyvėja prasme tai, plačiaja prasme. Tai tada potus stebėsi, kad žmonės, kurie labiausiai amoralūs, tie, kurie labiausiai linkia dominuoti, tie, kurie linkia labiausiai apgaudinėti, meluoti, tenais eina. Bet yra ir kita medalio pusė, aš ginsiu dabar politikus iš dalies dėl to, kad gali čia būti ir altruizmas ir iš tikrųjų yra tokių, kurie, na, turi tą vidinį pašaukimą ir norą ne dominuoti, o tarnauti. Gerąją to žodžio prasme tarnauti žmonėms, bet čia jau mohikanai, jeigu tokių ir yra dar, tai mohikanai. Seime aš jų tiesiog šioje kadencijoje iš vis nematau. Matai, tokiu atveju šitokiam žmogui įsijungia ta neokortekso dalis, kuri paprastai vadinasi intelektas, bet iš tikrųjų tai ta vadin, įjungia abejonę, kad jis pradeda abejoti ir jis į tą politiką neina. Tai čia, žinok, aš tai sakau, išimčių nėra, išimtis tik patvirtina taisyklę ir aš nemanau, kad tie, kurie iš tikrųjų ateina su nauja kažkokia tai moralinė idėja, kažką tai pasiruošia po to keisti, nes vos tai gauna ilgesnę viešos rinką, arba skanesnius kotletukus iš karto dažniausiai tas viskas ir pasimeta, o tie, kurie nenori tos viešos, automatiškai iškrenta iš valdžios, nes juos ištumė tie, kurie atėjo į politiką būtent dėl kotletų, dėl viešos ir panašiai. Tai čia, kaip pasakytų amerikonų ir tavo draugas prezidentas Bušas, sad to say, kaip sakoma, liūdna, bet tai yra tiesos. Deja, bet tai yra faktas ir aš tiesiog net nemanau, kad galima iš šitos šaikos kažką tai išrinkti moralaus, nes amoralios valdžios moralinė dilema yra tame, kad būtent jų moralinis tos kompleksas vadinamas brendo amoraliais visiškai moralinio vakumo laikais, linksmaisiais 90-aisiais. Jiems moralė yra ne jų dimensija. Tu pažiūrėk, kaip iš mūsų viešojo šitai gyvenimo... Liūdna kalbėti, bet tai yra tiesa. Jo, ir kaip iš mūsų viešojo gyvenimo dingo tokie žodžiai, kurie anksčiau buvo taurus, ir tu buvo dar sąjūdžių laikais, tu juos prisimeni, buvo sakoma apie pilietinę visuomenę, apie tautą, apie tėvynę. Dabar apie tai keiksmažodžiai, klausyk viešoje erdvėje, netgi smagu, kabutėse, stebėt, kaip dabar jie visi riejasi, ten visi tie influenceriai, netgi dalis ir politikų pasijungia į visą tą reikalą. Mes analizuokime ir šią pokalbio dalį, pasakyk labai trumpai vis tik savo galutinę nuomonę. Tai bus tas restartinimas, perkrovimas, atsistatydins pišriausybė ar šiam kartui ne? Jie dabar ieško labai išeities desperatiškai ir aš manau, kad gali būt, kad įsiklausys tiek į Juknevičinės, tiek į Kubiliaus žodžius, kurie Juknevičinė pasakė, vaikai išsimiegokite, o Kubilius pasakė, gana jums vaikučiai jau šlapintis ir šlenti į tą kroksą, nes apsiraminkit visi patys jau sutikėlė, patys isterikuojat, sėdėkit ir dirbti toliau. Kita problema yra, žinokit, galim pašnekėti kitą dalį, problema tame, kad visa opozicija šiandien sutarė nedalyvauti biudžeto patvirtinime. O čia yra rimtas dalykas, apie tai ir pakalbėkim po muzikinės dainos, kuri vadinasi Ruoškimės ateitin.
sinkopės. Nors ir kiek linksmai pakrizendami vietomis, bet iš esmės kalbam rimtomis temomis, eteryje sinkopės, Laimontas Dinius ir Egidijus Nasevičius. Taigi, Egidijau, tęsk savo mintį, kurią pristabdėjai prieš muzikinę vinį, prieš dainą. Tai ko mes čia smagiai šnekėjom apie tos lovinos raganos ir kaip grėsia, kad vis dėlto opozicija susivienijo ir pasakė, kad nebalsuos, nes yra pasityčiojimas, kada patys valdantieji net nedalyvauja svarstyme prieš balsavimą. Tai vis dėlto 14.30 tą biudžetą priėmė. Galiu pasakyti taip, 71 balsavo už, tai tasme iš opozicijos tos patvinkus nubėgo prabalsavo, ir kadangi konservatoriams trūko 4, tai tuos 4 kaip susilaikiusius pateikė darbo frakcija. O iš tikrųjų, tai skverneliniai 14 nedalyvavo visą sudėtimi, sudėmai 13 visą sudėtimi nedalyvavo. Išskyrus Vinkų, ar ne? Jo, valstiečių išskyrus Vinkų, kuris balsavo už valstiečių. A, jis dabar valstietis, atsiprašau. Jo, jis dabar prie valstiečių nuėjo, supranti. Tai va, tai galiu pasakyti taip, kad iš tikrųjų Laisvės frakcija visą sudėtimį balsavo už, Liberalų sąjūdžio frakcija balsavo visą sudėtimį už, Regionų frakcija visą sudėtimį nedalyvavo, visi tie 9 ir 46 tėvynės sąjungos. Gali būti kaip ženklas, kad vis tik tai su Skverneliu susitarta nėra. Realiai tai tiek kongrese, tiek parlamente Britanijos turi sistemą balsavimo aiškiai. Jai arba nai, tai yra už arba prieš, ten nėra tokių susilaikiusių. Tai jeigu nedalyvai balsavimą, tai nedalyvai balsavimą, ir jeigu dabar tu susilaikėjai ir nesigavo kvorumas, tai nesigavo kvorumas. Tai matai, tai mes nelyginkim grinos ir tikros demokratijos likučių, kaip yra, tarkim, UK, Jungtinėse valstijose, o reikėtų, nes pas mus yra, na, tokia kažkokia paliegusi ta demokratija, netikra, vadinkim daiktus savo vardais, kaip ir beje, kaip ir politinės partijos, apie tai mes irgi esam kalbėję, liberalai, kurie yra jokie neliberalai, feikiniai ten kažkokie valdžios atstovai, arba konservatoriai, kurie yra kairieji ir taip toliau ir panašiai. Bet patys būdai, kaip jie tai daro? Na, tai pasižiūrėkime asmenybės. Visų pirma, jeigu žiūrėsime, kas asmeniškai balsavo, ponas Vinkus, jo stovi labai didelis, tos vadinamas daktarų klanas. Jis atsiveža didelius pinigus, didelius interesus, ir be abejo, jeigu būtum klausęsis praeitą svarstymą biudžeto, jis ten net iš kailio nėrėsi, kaip jiem reikia papildomų pinigų ten kažkokiam tai kurortui, kur bus kažkokia sanatorija. Nu, aišku, Šebrytė sumokėjo, kad jis taip šnekėtų, ir be abejo, jis nuėjo pasitvirtino, nes ten turbūt pažadėjo, kad taip dalį pinigų tikrai skirti. Netgi rizikuodamas, kad gali būti išmestas iš barščių valstietiškų, bet jam turbūt nusišvilpt ant to, ar ne? Turbūt, kad taip, nes jeigu jį išmestų, tai kuris nuės, jis pas regionus, pas tą pačią Širinskienę. Tai visi tada sako, kad jis tai lygiai taip pat balsuos, kaip ir balsavęs, tai nieko nepakeistų, jo, tai nauda. O kas dar? O darbiečiai? Jo, kas susilaikė darbiečių, tai aišku, Vytautas Gapšys teistas už korupciją, Ieva Kaščinskaitė Urbonienė, nežinia, kaip ten jinai bent jau pati orientuojasi. Toliau Vaida Giraitytė Juškevičienė, net neaišku, kas tokia, ir Virginijus Jukna. Tai, nu, tai tu matai, kad ten tie žmonės, kurie turbūt turi savo interesų, kai jie atėjo paparėmė šituos ir matyt gaus kažkokius tai savo bonusus. Tai klausytojams ir apskritai visiems reikia tokias pavardes įsiminti, netgi tiems, kurie tarkim balsuoja, ar ten už valstiečius, ar už darbo partiją, aš kalbu apie opozicinius dalykus. Reikia juos įsiminti ir mest kaip muses iš barščių, nes tai yra tiesiog elementarus parsidavėliai ir tiek. Ar aš teisingai sakau? Pusiau teisingai, dėl to, kad pats supranti, kad mes pusę Seimo tik tai surenkėme pagal konstitucijos nurodytą tiesioginį būdą, o kitą pusę pas mus renkama nekonstituciškai, o pagal atskirą rinkimų įstatymą, kur mūsų nomenklatūrinis įgaliojimų pasibaigus ir konstitucinis teismas dar pernai, man atrodo, kaip pažino, kad tiesiogiai kada renki netiesiogiai, nes tada tiesiogiai tada yra partijos sąraše. Tai aš nebereikalau užsiminiau apie tą tokią iškreiptą demokratijos formą ir tai, ką tu kalbi, čia yra verta atskiros laidos, mes matyt kažkurią laidą plačiau apie tai ir pakalbėsim, nes tai yra iš tikro, na, visiškai sistema tokia taip sukonstruota ir gali būti, kad ateityje bus dar labiau suvaržyta ir sukonstruota taip, kad galėtų tik tais šaikos pasiskirti savo žmonės, o ne žmonės rinkėjai išrinkti savo atstovus. Link šitos sistemos būtent ir einama, ir būtent šita koalicija laumių raganų yra
iškėlusi savo tokius politinius tikslus, aš apie juos rašiau dar prieš metus, galima puikiai surasti tinklaraštyje, kokie tikslai, kurie liečia savivaldos rinkimus, tai yra panaikinti tiesioginius merų rinkimus, tai yra kokie tikslai Seimo rinkimus, kad būtų palikti tik tai sąrašiniai, na ir kokie kiti tikslai, tai yra su prezidentu, pirma, tai nušalinti jį nuo užsienio politikos vykdymo ir antras dalykas, tai sukompromituoti, kad jis iš esmės jokios valdžios nebeturėtų ir tik jis pasirašinėtų, ką Seimas priima tuos įstatymus ir jis jokios valdžios nebevykdytų, kuri numatyta netgi pagal konstituciją. Gidėjau, mūsų laikas nenumaldoma ir tie į pabaigą ir mes tikrai turim pabaigoje bent keletą sakinių pasakyti, nes daugybė yra prašymų ir liks klausytojai nesupratę, jeigu mes išsisuksim nuo Bilotaitės temos. Kaip tu manai, vystimas toliau tos istorijos bus, ministrė kris ar nekris, nes tie reikalai, aš peržiūrėjau visus su tuo susijusius ir reportažus ir mintis, na, galiu savo pirmą įspūdį pasakyti tik tais tiek, kad, tarkim, Masiulio keisas yra visiška smulkmena palyginus su tuo. Sakyk savo nuomonę. Jeigu Skvernelis neduos nieko mainais už tai Gabriukui ir jo visai šaikai, tai jisai Bilotaitės kėdės tikrai nematys, nes šitą šaiką už savus aidant tai Mateikai. Labai puikiai, nes jie visi parišti ant tų korupcinių grandinių, gal turbūt išskyrus vieną premjerę, kuri nu, yra gera mergaitė, bet ne tik kalbantį kojomis. Tai aš manau, kad visa šita korupcinė grandinė jis dar negali sutraukinėti, bet mes akivaizdžiai matome, kad jie krūtina, tai yra būtent Svernelis. Kol kas Svernelis, kad jisai nesugebėjo užregistruoti netgi savo partijos, jis jau gavo vieną tokį, kaip sakant, knockdowną ir jis dabar nėra labai svarbus. Šiuo atveju kol kas valdantieji jo nepergyvena. Nu tai, kad jisai nedalyvavo, bet biudžetą priėmė, tai nu toks dar, sakysim, demaršas šiek tiek sušvelnino įspūdį, kad jisai jokios realios politinės galios neturi. Na, o Pimpačkiukas, Skirmantukas be abejo toliau dar los ir dar ne vieną tokią bylą ištrauks, kol jį trauks patį į teismą, kad pati Bilotaitė nesduodamas į savo tarnybinę. Bet aš visai nesimpatizuodamas jo kai kurioms savybėms šiuo atveju jį užstosiu ir pagirsiu už drąsą. Kaip sako, apsimoka tiesiog būti drąsiam, paskirtingai nuo mūsų, vat, kurie nešalojame tuščiai ir dykai, turbūt į eterį. Būna, bet kaip sakoma, ne viskas. Vardantos, ne viskas matuojama tik grubėja nauda, nors kai kurie gali mūsų ir nesuprast šito pasakymo, ar ne? Dėja taip, dėja mes esam sugadintos tos sovietinės kartos. Jo, kaip naujieji pižonai dažnai ir sako, jūs esat homo sovietikus, kažkokie idėjiniai. Tai su ta linksma gaida mes ir atsisveikinkim su klausytojais, palinkėdami jiems artėjančių gerų švenčių, bet mes dar susitiksim iki jų. Eteryje buvo Sinkopės, Gidijus Nasevičius ir Laimontas Dinius. Ačiū Jums uždėmesi. Viso, Gidijau. Viso. Esu verta auka. Jei mūs valdos gali picų daug, jeigu galim vandenį išplaukt, jeigu gim ar geležim iškaut, jei šaltį galime pakelti.
sol.